Sveiki, gerbėmieji, su jumis dar viena užkalti halės langai puslapio tinklalaidė basketnews.lt portale. Šį kartą ne Kauno sporto halėje, kurią jau užkalėme, šį kartą basketnews studijoje. Ir daugiausiai dėmesio šiandien skirsime artėjančiai NBA finalų serijai, kurioje susikaus Golden State Warriors ir pirmą kartą klubo istorijoje rytus laimėję Toronto Raptors. Būsime dviese, Karolis Kadikinas ir Rytis Višniauskas, užkalti halės langai puslapio vieni iš autorių. Labą dieną. Kaip laikais, Karoli, kaip tau vakar Čakarevičiaus ir Sinovėco pasirodymas? Vyko labai įdomi dvikova ir prieš pradedant podcastą norėjau tau užduoti porą klausimų, kadangi praeitą savaitę pats nedalyvavai, tai gal atsimeni, kurios tau rungtynės halėje buvo pačios įdomiausios, gal kažkuo išsiskiriančios arba kad pats buvai tarp žiūrovų? Man įsiminė be jokios abejonės pačios pirmos, kuriuose buvo Kauno sporto halėje, tai buvo 2005-2006 Eurolygos sezonas ir Žalgiris namie žaidė su Vitorijos, tada dar turbūt Caja Laboral, rungtynės, kurias Žalgiris laimėjo, Reggie Freemanas labai puikiai pasirodė ir tai taip pat buvo Larry Ayuso debiutinės rungtynės Žalgiryje, kurias jis pradėjo tritaškių, bet taip ir baigė su tais trim taškais, tai įsiminė labiau gal dėl to, kad pačios pirmos, nei dėl to, kad buvo kažkuo jos labai ypatingos. Ir kažkaip man labai įstrigęs yra likęs tas skardinių lietus Baltijos krepšinio lygoje, kai žaidė Žalgiris su Vilniaus Lietuvos rytu ir Žalgirio fanai užpykę ant arbitrų paleido gubernijos alaus skardinių daug. Dar žalio balta nebuvo? Ne, dar nebuvo. Matthew Nielsenas, atsimenu, kilstelėjo vieną skardinę, taip imituodamas, kad gurkštelės į sveikatą palinkėdamas fanams ir man atrodo šitos rungtynės iš dalies dar buvo revoliucinės, nes po jų dingo prekyba skardinėmis, sakykime, buteliukus kolos pradėjo dalinti be kamštelio. Arba perpilant į tą vienkartinį bokalą. Jo, tarą. Tai dar savotiškai revoliucinės buvo šitos rungtynės. Tai va, ir antras klausimas, kurio norėjau paklausti, grįžtant prie ką tik įvykusių prezidento rinkimų, kurį pirmą žaidėją turėtų Nausėda naturalizuoti Lietuvai tik gavęs prezidento įgaliojimus? Aš žinau, kad tu Čakarevičius siūlytum. Ne. Bet čia klausyk, kokiu platumu čia, bet kokį žaidėją? Bet kokį, bet mes kažkada jau esam su kažkuo šitą diskutavę. Ir tiesiog žiūrėjom į žaidėjus, kurie nėra žaidę už kitų šalių rinktinės. Aha. Tai toks mažas limitas. Gerai, tai kas nėra žaidę už JAF rinktinę iš tų Kawhi! Monstrų? Va, tiksliai. Nors mes tuo metu buvom nusprendę, kad Lillardas būtų geriausias pasirinkimas Lietuvai dėl to, kad trūksta į žaidėjų, bet matyt, Kawhi šiuo metu bet sustiprintų bet kurią rinktinę. Gal prie Čakarevičiaus apsistosim. Sinovėco. Jo, dar Žygadimėcas lieka nepaminėtas, tai tau, kiek žinau, įsiminštį žaidėjai ilgam Lietkabelio legionieriai. Nu, tikrai jo, jie netrodo kaip visiškai atsitiktinių. Tikrai po metų atsiminsi, kaip atrodė, veidą pamatęs atpažinsi. Gerai, iš tikrųjų, mes kalbėsim apie NBA finalus didžią dalį podcast'o šiandien, bet taip pat, kas matėte, kas nematėte, tai kitam kartu gal bus aktualu. Užkalti halės langai puslapyje paleidome šiandien nuo ryto postą, kuriame galite užduoti klausimus mums, mes bandysime juos atsakyti, tai gal ir pradėsime nuo jūsų klausimų. Tikrai neatsakysim į visus, mačiau nemažai yra tokių abstrakčių apie patį NBA finalą, tai mes juos turbūt pakalbinsime jau kalbėdami apie finalą ir ten kažkokius atsakymus gal rasite. Paimsim dabar šiek tiek tuos kitus klausimus iš kitų temų ir matau ne vienas iš jūsų klausėte apie tą dabar aktualią temą dėl ryto galimybių būti Eurolygoje, pretenduoti į tą vardinį šaukimą, kuris atsilaisvino po Valencijos triumfo Europos taurėje, tai kažkiek gal šitą aptarkime. Žinau, kad Karoli didelis skeptikas esi dėl to, kad kiek Vilniaus rytas gali patekti Eurolygą ar ką gali padaryti joje, jeigu ten ir atsidurtų vienam sezonui, tarkim. Pradžiai, jeigu rytas tikrai būtų rimta organizacija, rimtai galvotų apie tą Eurolygos bandymą patekti į Eurolygą, tai jie iš kartų išimtų prekyba kitos zonos sezoniniais bilietais. Nes nėra jokios tikimybės, kad įmanoma jo rytas žais Eurolygoj ir galima žiūrovams bus patekti į tas rungtynes, kad ir šiandien nusipirkus sezoninį bilietą už 64 eurus. 64 eurų ir kiekvieną savaitę eini žiūrėti CSKA, Barcelona. Realas, Olympiakos, Panathinaikos. Fenerbahce. Okay. Nėra jokių šansų ir tiesiog būtų
dar viena eilinė ryto PR-o traukinio avarija, kai jie paprašytų žmonių jau nusipirkusių bilietus, arba dasimesti, arba atšaukti, arba rytas atšauktų jų narystę sezonės. Ir iš naujo paleistų. Taip, nu, čia būtų absurdas, tai jeigu rytas tikrai mąstytų patekti į Eurolygą, jie šiandien sustabdytų tą sezoninę prekybą iki tol, kol paaiškės, kur jie kitą zoną rungtyniaus. Mhm. Ir antras dalykas yra tas, kad kodėl būtent rytas, tiesiog, taip... Aš matau argumentų tik tiek. Nu, aš tikrai nežinau, ką galvoja Eurolygos vadovai, bet jeigu jiems būtų įdomus rytas, tai manau argumentai galėtų būti tokie. Visų pirma, gal jie norėtų antros Lietuvos komandos matydami Kauno Žalgirio gerą lankomumo ir kitus pavyzdžius. Tai jeigu reikėtų tos antros komandos, logiška, kad tai turėtų būti Vilniaus rytas sostinės komanda, kuri, čia einu prie antro argumento, turi pakankamai gerą istoriją šiuolaikiniame, na, sakykime, Eurolygos turnyrų formate, ar ne, nes tie jų pasirodymai Eurolygoje išskyrus patį paskutinį buvo pakankamai geri. Ir prieš paskutinį. Ir prieš paskutinis irgi net buvo labai nusisekęs, taip, bet buvo pakankamai gerų sezonų Eurolygoje ir tuo pačiu komanda pasiekdavo labai gerų rezultatų įvairių pavadinimų Europos taurės, Uleb taurės turnyruose. Tai yra du kart laimėjo, buvo finale, kad net ir šiemet, būdami tikrai ne pačiu geriausiu metu, ne patį geriausią laikotarpį išgyvendami, sugebėjo to paštuonis patekti. Ta prasme, jie žaidžia Eurolygos struktūros turnyruose ir jų rezultatai juose imant 15 metų distanciją nėra labai blogi. Ir jie tuo pačiu parodė lojalumą Eurolygai, galima sakyti taip, nes tarkim, Klaipėdos Neptūnas, kai galėjo rinktis tarp Europos taurės ir FIBA čempionų lygos, nusprendė, kad jiems vis tik labiau apsimoka žaisti FIBOS turnyre. Tai čia tokie argumentai, dėl ko rytas galėtų dominti juos, bet tuo pačiu, jei mes žiūrėsim, kas pretenduotų į tą vardinį šaukimą, tai aš manau, kad ten yra turtingų, galingų klubų su ambicijomis, su tuo, kad galėtų pakelti pačios Eurolygos lygį dar labiau konkurencingumą. Rytas, na, aš sunkiai matau, kad padarytų tokį spūdingą kokybinį šuolį per metus, tai jeigu ir patektų vienam sezonui, aš labiau juos įsivaizduoju Darušafakos ar Gran Canarijos šio sezono vaidmenyje. Aš nematau jokių šansų, kaip rytas galėtų kitą sezoną žaisti Eurolygoje. Jie šiemet iš esmės, galima spekuliuoti šią temą, bet buvo per vieną metimą, per vieną Martino Geben metimą, kad nepatektų į LKL pusfinalį. Buvo per vieną metimą Belgrade, kad nepatektų į Europos taurės ketvirtfinalį. Tuomet su to pačiu Utenos Juventus, su Karaliaus Mindugo taurėje irgi pirmos rungtynėse namie turėjo minus 14. Antros rungtynėse išvykojo, man atrodo, minus 8. Tai buvo labai arti, kad nepatektų ir į taurės finalo ketvirtą, kuris vyko jų mieste. Šis sezonas rytui yra didelės sėkmės šypsnio sezonas. Kitaip negalima nieko pasakyti, aišku, dabar... Galutiniai rezultatai taip. Atrodo gerai. Taip, tu šneki apie tai, kas vyko aikštelėje šiame sezone, aš gal labiau taip paėmiau tą tokį platesnį žvilgsnį, kaip galėtų Eurolyga žiūrėti į ryto organizaciją, kaip į Lietuvos sostinės klubą, žaidžianti pakankamai normalioje arenoje, nors tai nėra ryto arena ir čia turbūt jiems būtų bėda, nes kai Žalgiris daro soldautus, jie iš to uždirba, rytas net jei ir atsivežtų CSKA ir darytų soldautus, iš to labai didelių pajamų negautų, nes tai nėra jų valdomo operuojama arena. Ir žinant, pavyzdžiui, paskutinius 5-6 sezonus, nors rytas ir, kaip ir pats sakai, parodė lojalumą Eurolygos organizuojamams turnyrams, bet jie ten lygiai taip pat buvo traukinio avarija tuose turnyruose. Gal ne visiškai, aš nesutikčiau, dar nepaminėjau, pavyzdžiui, tokio sezono su treneriu Džikičiumi, kai jie užėmė trečią vietą Europos taurėje. Taip, tas sezonas, bet... Su Virginijumi Šeškumi buvo patekę atkrintamasis varžybas. Bet tuo metu buvo gal 8-finalio etapas, nors tai vadinosi play-offai, bet prieš, jeigu neklystu, 7 metus, kai prieš paskutinį kartą žaidė Eurolygoje, pasiektos 2 pergalės per 10 rungtynių, paskutinį kartą, kai žaidė Eurolygoje, pasiekta 1 pergalė per 10 rungtynių, vėliau buvo sezonų, kai net nepavyko išeiti iš pačio pirmo etapo su tokiais pralaimėjimais namie, kaip, jeigu neklystu, ar vengrams, ar rumunams. Ten buvo Vengrijos
komanda, dabar pavadinimas užkrito, bet aš atsimenu tas rungtynės, jos dar paženklintos. Šolnoki Olai gal. Jo, jo, Šolnoki Olai ir jos paženklintos tuo, kad... Kurioziška rungtynų pabaiga. Laprovitola įmetė dvitaškį, visi galvojo, kad tritaškis, nu žodžiu. Taip, ir faktas, kad turbūt į tą laukinę kortą, vadinkim taip, pretenduotų, na, sakykim, dabar Chimki išeina į VTB finalą, jie patenka Eurolygą tuo sportiniu principu ir Kazanės Unix įsivaizduoja. Arba Zenitas iš kitos pusfinalo pusės, jeigu praloš CSKA. Taip, taip, tai yra turtingi klubai su dideliais biudžetais ir eidami Eurolygą galbūt su dar didesniais. Unix šiemet tikrai buvo susikomplektavę tam, kad patektų į Eurolygą arba per Europos taurę, arba per VTB. Vieningą lygą, nes jie turi labai stiprią sudėtį. Ir turbūt ir Turkijoje galime rasti komandų, kurios, nors dabar Turkijos gal kai kurie klubai smuktelėja finansiškai, tas liečia jų ir futbolą ir krepšinį, bet vis tiek yra Galatasarajus, yra dar kitų, yra, nežinau, dar stiprių šalių, su gerais biudžetais. Nu, žodžiu, aš nemanau, jeigu rytas ir pretenduoja tą vardinį kvietimą ir apie rytą yra galvojama. O tikrai, jie patys sako, kad pretenduoja. Tai aš tikrai nemanau, kad jie yra prioritetų viršūnėje Eurolygos pačios. To, ką jie norėtų matyti Eurolygoje. Jo labiau kalbama, kad biudžetas ryto šį sezoną yra apie 4,4 milijono eurų. Norint eiti į Eurolygą reikėtų bent 5, bet nu, su 5 milijonais eurų neįsivaizduoju. Nu, sakau, būtų ko gero dar Ušofakos arba Gran Kanarijos variantas, metai Eurolygoje, kažkuo pasidžiaugiai, dėl kažko paliudėjai, tie metai baigėsi ir grįžti į savo realybę. Tai net ir teoriškai nėra kaip likti Eurolygoje po to taip. Sezono, nebent dar kartą turbūt, gauni arba turbūt, jeigu laimėtume Eurolygą, gal tave persvarstytų kaip... Nu, kalbant apie įmanomus variantus. Taip, kalbėkime apie įmanomus variantus. Ok, skiriame laiko šitam klausimui, yra ir kitų, kai kurie gal trumpesni, nereikalaujantis tiek daug laiko, sakykime, Karolis klausė, kas turi daugiau šansų kitam sezone žaisti Žalgiryje, Birutis ar Gebenas. Tai mano asmeninė nuomonė, tai Martinas Gebenas yra kažkiek mobilesnis ir aišku, mes jį matėm dabar kitam lygyje, žaidžiant tik LKL Utenos klube, bet man paliko tokio labiau šio laikiško vidurio polėjo įspūdį ir aš galvoju, jis gali turėti neblogą šansą pakovoti dėl vietos Žalgiryje, artimiausio ateityje galbūt užimti Antano Kavaliausko tokią maždaug rolę, o dėl Laurino Biručio tai per šį sezoną taip ir nepamačiau, ar jis tikrai gali būti kažkuo naudingas žaidžiant Eurolygoje Žalgiriui, nors Šaras jam buvo suteikęs progų, bet nu ką žinau, man iš tikrųjų tokio stiliaus centrai Eurolygoje nesižiūri. Jis vienu metu buvo, gal ne tiek vienu metu, bet poroje rungtynių Eurolygoje parodė savo potencialą gynyboje, kai gali atlikti panašų vaidmenį, galbūt kaip Bobanas Marjanovičius Filadelfijoje, kai jį išleidžia nuo suolo ir jis gali per 4-5 minutės įmesta 80 taškų. Pamojuot rankom prie žmogų, kuris išauto išsimetinėje. Arba taip. Čia buvo Bobano vaidmuo serijoje su Toronto. Bet abu žaidėjai yra LKL MVP, tai tikiu, kad abu žaidėjai yra tikrai aukšto lygio, tas prizas nėra niekinis ir tikrai abu žaidėjai žais Eurolygoje vienu ar kitu karjeros metu. Ironijos gaidelė. Nu, bet vis tiek man kažkaip atrodo Martinas Gebenas arčiau to, kad galėtų būti kažkiek naudingo Eurolygos žaidėjų. Nenoriu visiškai nurašyti Laurino Biručio, bet man susidaro įspūdis, kad tokiems centrams Eurolygoje vis mažiau lieka vietos. Martynas klausė, kaip vertinate Žalgirių šansus pritraukti Kuzminską, čia viena klausimo dalis, ar Motiejūnas liks NBA, čia kita klausimo dalis, ir ar ateityje Eurolyga gali perimti NBA išmislus konferencijos, visi play-offai iš serijų, gal ne draftai. Gerai, apie Kuzminską šansų, manau, yra, klausimas ar to reikia, ir aš nežinau, ir ką patie. Ir jis pats to nori, nes jo. Iš esmės, kai lietuvis tokio amžiaus jau geriausio, iš esmės, amžiaus krepšininko karjeroje, jam dabar apie 30 bus, tai iš esmės, jeigu jis jau grįžta į Lietuvą, tai su visam, jau vis tiek pasirašomas ne vienų metų sezonas, tai yra 2-3 metų sezonas, ir ką tada, kur tu išvažiuosi 33 metų, tai man tikėtina, kad tokio lygio žaidėjas dar gali norėti metus kitus pabūti Europoje, o jis bet kada galės grįžti už tą kainą, kurią jam siūlo, kad ir šią vasarą Žalgiris į čia. Nu, aš nežinau, ar bet kada, nes Žalgiris dabar jau ta organizacija, kur sentimentais nebelabai vadovavosi ir kviečia tos žaidėjus, kurių jiems iš tikrųjų reikia, o ne tie, kurie gal klubo istorijoje yra kažką nusipelnė ir tiesiog turi lietuvišką pasą, bet... Aš taip galvoju, kad pats Kuzminskas gal visai ir norėtų likti Milane, ten
reikalavimai žaidėjų tikrai yra mažesni, ar tai Pieniženį būtų treneris ar kažkuris kitas, o atvažiavęs čia, nu, tu žinai, kad turėsi vis tiek labai stipriai dirbti pas Jasikevičių, tai... Man čia toks labiau, tiesiog, jeigu Kuzminskas norės, tai jis čia grįž, bet čia nuo jo daugiau priklauso. Okei, okay, ar Motiejūnas liks NBA yra kitas klausimas, nu, aš tai manau, kad jam Kinijoje yra labai šilta vieta paruošta ir... vargu ar jis NBA kažką geresnio gali šiai dienai gauti. Tai tas variantas, kad sužaidžia Kinijoje sezono, po to prisijungia prie kažkurios playoffinės komandos užimti jų rosteryje vietą, man atrodo vėl labai realus. Čia man gal kažkiek panašiai į Kuzminsko situaciją, kad jeigu Motiejūnas labai norėtų likti NBA, jeigu jis tam duotų didelę privilegiją, būtent NBA, bet koks vaidmo, bet kuri komanda būtent NBA, jis galėtų ten likti, bet kam? Koks tikslas ten likti, kai tu gali daug lengvesnį gyvenimą gyventi Kinijoje? Ir pinigus, ko gero, uždirbti geresnius, nes jeigu jis ir liktų NBA, nu, sunku man matyti, kad jis gautų kažkokį labai finansiškai geresnį kontraktą nei tai, ką jis gauna Kinijoje. Tai turbūt abu šiuo atveju prognozuojame, kad Kinijos klubas kažkuris, ar tas pats, kuriame jau buvo, ar kitas turėtų Shandongas, būti Guandongas. Statelė. Ir tas tada klausimas apie Eurolygą, NBA išmislus, konferencijas, play-offų serijas ir draftus. Dėl serijų, tai mes jau prieš tai esam kalbėję, kad tikrai ir pusfinalį, ir finale esame buvo už seriją, o ne finalo ketvirtą. Konferencijų gal kol kas bent jau Eurolygoje nenusimato, nes pats komandų kiekis nėra labai didelis ir dar jas skirstyti į... konferencijas, nėra kur prasmės. Kelionės būtų trumpesnės, jo, kaip ir nėra prasmės. Kol kas visai gerai veikia modelis, kad visi sužaidžia su visais du ratus. Gal pats tvarkaraščio išdėstymas nėra tobulas, kai reikia skristi į Stambulą ir paskui grįžti, tarkim, į Kauną su Stambulo komanda. Ypač dvigubą savaitės būna taip. Tų tokių niuansų. Gran Canaria buvo šį sezoną Eurolygoje, kur Rusijos klubam kelionės nebuvo labai saldžios, bet 18 komandų žais Eurolygoje kitą sezoną, tikrai dar nelabai ir aš matau, dėl ko jas reikėtų skaidyti ir ieškoti, kuo pakeisti dabartinį modelį reguliariojo sezono, o draftai, tai aš iš vis neįsivaizduoju, kokiu principu veiktų draftai Eurolygoje. Taip pat kaip LKL vieną sezoną. Nu, ta prasme, ne visi Europos klubai žaidžia Eurolygoje ir yra... Eurolyga negali įvesti sistemos kontraktų pasirašinėjimo naujokų ir viso kito, tai vis tiek yra dalykai, kurios valdo FIBA ir aš neįsivaizduoju, kaip galėtų kažkokią veikiančią draftų sistemą. Čia turbūt tada nebent, kai jau taptų ir jeigu jau taptų Eurolyga absoliučiai nepriklausomų vienetų, uždara lyga ir galutinai įgyvendintų NBA modelį, bet aš asmeniškai nemanau, kad Europoje tai gali įvykti. Bet vis tiek, jeigu Eurolygos komanda padraftuoja žaidėją, ir tada NBA komanda padraftuoja tą manį žaidę. Tai, bet lengvas kvizo klausimas tau. Ar žinai, kas buvo pirmas pikas LKL draftuose? Sabonis gal? Ne, Sabonis buvo gal 8. Marčiulionis? Ne, nėra labai žinomas krepšininkas. Nu tada sakyk, aš nežinau. Donatas Sabaliauskas. Nu žinau šį žmogų, bet nebūčiau niekaip pasakęs į klausimą. Gerai, vienas bičiulis klausė, ką rūkote? Tai... Ramu. Tai... Nerūkome abu patys. Gerai, čia toliau rytas ir Eurolyga. Buvo dar klausimas apie NBA konferencijas ir apie ten rungtynių skaičių, gal kažkas tokia. Tuoj turbūt prieisime, apie Antaną Guogą klausimas nelabai norisi gal apie tai. Halės remonto darbai, čia tu gal geriau praeitą savaitę matei, kaip ten jie vyksta, bet yra iš tikrųjų tokios naujienos, kad... Stringa darbai. Stringa ten... Kažkas kažką paduoda į teismą dėl konkurso. Va, Arvidas klausė apie Simo Galdiko poelgį rungtynėse su Vilniaus rytu, tą smūgį galvą Martynui Echodui. Dėl šios priežasties Galdikas vakar nežaidė, bet ir be jo komanda nugalėjo Lietkabelį pirmose mažojo finalo serijos rungtynėse. Klausimas skamba taip, kaip manote, ar skirta nuobauda teisinga, ar būtumėte baudę griežčiau. Tai aš gal pirmas pasisakysiu. Aš būčiau baudęs griežčiau, imčiau gal futbolo pavyzdžius, kai už tokį dalyką turi praleisti mažiausiai 3 rungtynės, dažnai 5, tai būčiau, manau, kad Simą Galdiką nubaudęs ir finansiškai, ir suspendavęs jau iki pat sezono galo, visai serijai, arba, sakykime, 3 rungtynėm. Dabartinė bauda, man atrodo, per švelni, o pati
polgį, bet tai vertinu vienareišmiškai neigiamai, nors žmonių žinau, kad yra įvairių, kurie galbūt labiau rendamėsi emocijomis, sako, kad taip ir reikėjo tam Echodui. Aš nelabai bet... net mačiau, kas ten įvyko, tik po to po pakartojimų, kai buvo parodytas... Jo, realiu laiku buvo sudėtinga matyti, nežinau, arenoje gal žmonės matė, aš per televizorių žiūrėjau, tai tiesiogiai nelabai pamačiau, po to iš pakartojimų tik tai susidariau įspūdį, tai kad ir kokios ten galėjo būti Echodo provokacijos, ar ten trinktelėjimai alkūnė, ar kažkoks treštokinimas, nėra manau jokio pateisinimo tokiam Galdiko veiksmui ir priimta bausmė man atrodo netgi per švelni. Kad diskvalifikacinę pražangą gavo rungtynių metu, tai man atrodo čia net nėra apie ką diskutuoti. Tai provokacijos visą tai yra žaidimo dalis. Žaidimas nėra vien tik tai kamulio varimas ir mėtymas į krepšį. Visas bendravimas, visą tai yra žaidimo dalis. O pats dar noriu dar vieną nedidelį akmenėlį mesti ryto sodą, į ryto daržą. Būčiau šitas rungtynės matęs gyvai, bet kadangi dabar pas rytą yra tokia politika, kad mažoje arenoje turint sezoninius bilietus niekas neturi savo vietų, tiesiog ateini ir sėdi, tai tokiose rungtynėse kaip su Neptūnu, iš esmės reikia ateiti likus 1,5 valandos į rungtynės, ten sėdėti, nieko neveikti, tam, kad turėtum sėdimą vietą. Tai aš nežinau, ar taip gali atrodyti Eurolygos komandos mąstymas, kai tau vienintelis pusfinalis lygoje ir tavo arena užima cirkas. Nu čia eilinį kartą nukrypstant nuo temos. Vėlgi dėl to cirko, tai žinai, visi supranta, kad Siemensas tai nėra ryto arena ir jie labiau taikosi prie kitų, nei kiti taikosi prie jų. Gerai, čia iš Lauryno pusės yra daug klausimų, visus galbūt neatsakysime. Vienas iš jų yra, ar realu, kad po šio sezono baigsis Golden State'o pasaka, kai baigėsi Heat, kai išėjo LeBronas? Taip, realu. Taip. Taip, tai yra realu, bet jeigu ir prasidėtų kažkoks išskirstimas Golden State'o žvaigždžių, tai aš nemanau, kad sproktų komanda per vieną vasarą, gal išeitų kažkuris vienas iš jų, bet jie vis tiek liktų, manau, konkurencingi, jei negarantuoti čempionai, favoritai prieš sezoną, tai bent jau tikrai stipri playoffinė komanda. Manau, ir be Duranto būtų Golden State'ai favoritai laimėt kitų metų titulą. Jeigu tik Durantas išeitų. Tuo atveju labai priklauso, kuo jie papildytų rotaciją, pagilintų sudėtį. Jeigu išeitų Durantas ir liktų suolas toks, koks jis yra dabar, tai gal ne. Iguodala sensta, Livingstonas jau atrodo pasenęs. Tai viskas priklausytų mano nuomonė, bent jau priklausytų nuo to, ką jie pasimtų, kuo užpildytų vietas rosteryje, kokius pasirašytų tuos veteranus. Jeigu Zaza grįžtų. Ai, tai tada tai visiškas game changeris, be abejo. Gerai, kitas klausimas Laurino yra, kaip vertinate Davido Sirvydžio sezoną, ar jis išpildė, ko iš jo buvo tikimas ir kiek tikėtina jo pavardį išgirsti stambiai naujokų biržoje. Aš nežinau, ko iš jo buvo tikimas visų pirma. Tai, kad jis ten iššovė keliose Europos taurės rungtynėse daugeliu netgi kaip tik buvo netikėtumas ir surprizas, taigmena, jis parodė, kad turi talento žaisti puolime, pasitikė savimi, gali gerai pataikyti iš toli, stipriai veržėsi į kairę pusę, tuo pačiu parodė, kad dar akivaizdžiai yra per silpnas gynyboje, būdamas 18 metų privalo sustiprėti fiziškai ir daug dar jam reikia dirbti, kad taptų vien jau ryto komandos svarbių žaidėjų, kalbant apie NBA, tai gal ir gali išgirstant savo pavardę 50 kažkelintų numerių, bet nežinau, kiek tai yra reikšminga ir svarbu. Jei klausimas būtų, ar jis gali būti NBA žaidėjas ateityje, tai aš asmeniškai kol kas jokio atsakymo į tai neturiu ir nepamačiau nieko, kas man galėtų pirš nuomonę, kad va čia tikrai būsimas NBA žaidėjas. Kol kas sunku pasakyti, viskas priklausys nuo jo. Tikrai tikėtina, kad jis tą pavardę išgirs, nesvarbu ten, kada antram rate, ar ten 40 numerio, ar ten 55, bet jam reikia labai daug dirbti, ypač ant gynybos, nes jis tiesiog yra keura skylė, kai rytas įleidžia ne prieš silpniausias Lietuvos lygos komandas. Taip, yra čia klausimų nemažai apie jaunimo rinktinės, apie ryto Žalgirio jaunimo sistemas, gal apie tai kažkiek kitą kartą pakalbėsime. Iš visų Lauryno klausimų dar paklibinkime tokį, ar Miles Turner buvo vertas atsidurti kažkurioje simbolinėje komandoje? Čia turime minį gynybos
Turbūt taip, nes jis pirmavo lygoje pagal blokus ir nepateko į All Defensive tas komandas, tai sukėlė nemažai diskusijų. Asmeniškai gal netiek daug mačiau Indianos rungtynių reguliariajame sezone, kad galėčiau labai tvirtai kažką teikti, bet manau, kad statistika blokų arba perimtų kamolių dažnai gali būti apgaulinga ir tai, kad žaidėjas perima daug arba blokuoja daug, nebūtinai reiškia, kad jis gerai ginasi. Tai Mileso Turnerio atveju gal nesakysiu, kad jis blogai ginasi, bet man atrodo, vien tą blokų statistiką sureikšminti irgi nėra teisinga. Jo, tai geras pointas, jau kalbėjom važiuodami traukiniui čia, kad daug kas pabrėžė Hardino pagerėjusią gynybą vien dėl to, kad jis perima daugiau kamuolių, bet niekas nekreipia dėmesio į tai, kad jis gal daugiau gamblina bandydamas perimti kamuolius ir būna tiesiog kaip prašoka ir tada jo komandai reikia gintis 4-5. Tai labai teisingai, statistika tikrai ne viską atspindi. Nerijus čia surašė tokį gal ne tiek klausimą, kiek tekstuką, bet turbūt tame yra ir diskusijų objektas. Prašo palyginti protingais argumentais, nežinau, ar mes galim protingais, bet tiesiog argumentais. NBA ir Eurolygos krepšinį, nes Nerijui atsibodo girdėta nuomonė, kad Eurolygos grandai ir neva tai gynybinis europietiškas krepšinis su genialiais treneriais, mes turim tą kovą geriausiams NBA komandoms. Tai šią temą šiaip esam rutuliojo prieš kokius 4-5 metus po kokių 3-4 alaus. Gal daugiau. Kai 76-eriai labai tankindavo ir visų gražumų visada pasirodydavo CSKA ir mes tas komandas labai dažnai lygindavom. Man asmeniškai Eurolygos reguliarių sezoną yra įdomiau žiūrėti nei NBA, dėl to, kad vienų rungtynių vertė paprasčiausiai yra didesnė. Tai yra ta stipresnė kova dėl namų aikštelės pranašumo, dėl apskritai vietos aštuntuke ir 30 rungtynių, dabar bus 34, tai akivaizdu, kad, na, tarkim, 4-5 pralaimėjimų serija, bet kuriam net ir dideliam favoritui skaudžiai gali kirst per vietą užimtą galutinėje rikiuotėje. Kai NBA tą 82 rungtynių maratoną sunkiai aš galiu žiūrėti, kartais kažkokias pavienės rungtynės įsijungiu, bet man ten mažai vertės juose ir tas pats krepšinis kartais būna toks na, nykus ir kartais ir taktiškai iš tikrųjų mažai tenka pasisemsi, o kai ateina play-offai, tai man atrodo nėra net ką ir kalbėti, aš asmeniškai geresnio produkto krepšinėje už NBA play-offus nematau ir apskritai profesionaliam sporte tai yra vienas geriausių dalykų, ką gali pateikti žiūrovui, tai kad talento yra, kad visas, kaip sakyti, kad talento kiekis NBA lygoje yra kur kas didesnis ir visi geriausi krepšininkai išvažiuoja ten ir geresnės sudėtis turi NBA komandos už Eurolygos, tai čia man atrodo net nėra ką kalbėti, čia yra, bet ir taip akivaizdu, trenerių tas genialumas vėlgi labai sunkiai palyginamas dalykas, turbūt ir trenerio funkcijos labai skiriasi ir supratimas trenerio darbo Europoje ir NBA, tai ir tame NBA gali ras labai skirtingų trenerių. Tai viską pasako tai, jog yra žaidėjų lyga NBA ir kad Golden State'as laimi kelis čempionatus iš eilės, tai kiek tai yra Steve'o Kero nuopelnas ir kiek viską pakeistų, jeigu vietoj Kero ateitų Antanas Reika. Nu tai va, tai irgi labai sunku ir sutikti, sunku ir argumentais paneigti tuos teiginius, kai žmonės, tarkim, sako, kad va, į Tūdis, Pešičius, Jasikevičius, va čia tai treneriai, o NBA tai ten treneris, kas jis toks, ką jis reiškia. Tai sunku pasakyti, kaip atrodytų tas pats Tūdis ar Jasikevičius atvažiavęs į NBA, kiek sugebėtų adaptuotis ir kas iš to gero išeitų. Bet esu linkęs pritarti Nerijui, kad nėra diskusijos dėl komandų pajėgumo. Faktas, kad NBA turi geresnius žaidėjus, geriausius žaidėjus pasaulyje, tiek iš Amerikos, tiek iš kitų žemynų ir viskas čia daugiau nei akivaizdu. Ir neįmanoma palyginti, kaip sužaistų, tarkim, CSKA su Atlanta, tarkim, šios sezono Atlantos Hawks, nes Atlantos pointas ir yra praloš rungtynės gale sezono, kad gautų geresnį piką. CSKA tikslas yra visą sezoną laimėti. Tol, kol jos abi nesusitiks, tol ir nežinosim, dar kausimas, kaip jos sužaistų. Dar kokias taisyklės žaistų. Būtent. Tai, kur tai vyktų rungtynės? NBA taisyklės ir vyktų Amerikoje viena, Europoje visai kas kita, bet niekas turbūt iš krepšininkų nesvajoja žaisti Eurolygoje. Visi svajoja žaisti NBA. Nu, ypač jei paimsim Šiaurės Amerikos
žaidėjus taip, iš Kanados, iš JAV, tai čia nėra kalbos. Nei vienas juodaodis žaidėjas iš New Yorko valstijos nesvajoja, kad nors apsivilgt dar už afakos marškinėlius. Tie amerikiečiai, kurie atvažiuoja galiausiai Eurolygą, tai yra arba negavę šanso NBA, arba gavę šansą NBA, bet juo nelabai pasinaudoja, bet to pačiu gal dar turintis ambicijų ir sugrįžti į NBA. Tai vat. Klausimai čia kaip ir visi baigėsi iš tokių įdomesnių. Motiejus klausė, ko pritrūko Rockets ir Bucks iki patekimo į NBA finalą, tai pritrūko dviejų pergalių, mano nuomonė. Arba daugiau įmestų taškų. Gerai, tai šį kartą gal tiek apie jūsų klausimus. Džiugu, kad jūsų laukiam nemažai, kitą kartą gal labiau taip specifikuosime temą, apie ką reikėtų klausti, jeigu šiuo atveju NBA finalai, tai kažką konkrečiai iš jų. Tai dabar po truputėlį ir perinam prie tų finalų, prie serijos tarp Toronto Raptors ir Golden State Warriors. Kanados komanda pirmą kartą klubo istorijoje pasiekė tokias aukštumas, turės net ir namų aikštelės pranašumą prieš Golden State'ą. Tai gal ir nėra kažkoks labai lemiamas faktorius, jei žiūrėsime į NBA finalų istoriją, tai tas namų pranašumas gal svarbus žaidžiant Game 7, bet ne visa serija, nors ir tą patį Game 7, Golden State'as turi patirties, ką reiškia pralaimėti savo arenui. Tai verta turbūt pradėti nuo to, ar gali Torontas padaryti dar daugiau nei padarė šitame sezone. Tai yra, jie jau laimėjo rytus, tai jau yra puikus įvertinimas Masai Ujiri už visą darbą, už viską, kas buvo padaryta. Čia yra pramuštas lubas. Statant komandą, galima gal ir taip netgi sakyti, kad Raptors gerą vietą užima reguliariajame sezone, mes prie to buvom jau įpratę ir anksčiau su Dwayne'u Casey, jie irgi reguliariajame pasirodavo gerai, bet kai ateidavo play-offai, pamatydavom, kad DeMaras DeRozanas ir Kyle'as Lowry nėra tas tandemas galintis komandą kažkur toli nuvesti. Toliausiai buvo nuvesta iki rytų finalo, kur pralaimėta 4-2 Cleveland'ui, ką galima būtų vertinti kaip gerą sezoną pagal to metinį Cleveland'ą su LeBron'u. Bet tas serijos rezultatas yra labai apgaulingas, nes ten Raptoriai neturėjo iš esmės jokių šansų laimėti seriją, nors po 4 rungtynių rezultatas buvo 2-2, bet taip. Tada Cleveland'as 5 ir 6 rungtynėse laimėjo gal sužaidė taip, kaip jiems daugiau reikėjo. Daugiau negu lengvai. Tai tada klausimas, ar dabar gali Torontas laimėti seriją, žaidžiant dėl žiedų su Golden State Warriors. Yra aišku, kad Kevinas Durantas tikrai nežais pirmose rungtynėse, greičiausiai ir antrose. DeMarcus'as Cousins'as gali grįžti, bet čia taip pat neaišku, kiek tai svarbu ir ką tai keičia. Tai manykime taip, kad Warriors yra be Duranto, Torontas yra toks, koks jis yra. Kokius matai šansus Raptors komandai laimėti seriją? Tai mes jau atsakėm vienam mūsų skaitytojui, ar tai yra realu, tai taip yra realu, bet vėlgi tai laukia labai sunkus darbas. Visų pirma, žaidžiant prieš Golden State'ą, reikia gintis, negalima su jais bėgti, čia turbūt kiekvienas krepšino analitikas jau yra... Maikas D'Antoni gal tavo prieštarautų? Houstono žaidimo stilius yra kitoks, faktas. Bet aš manau, kad Torontui parankiau būtų žaisti lėtą krepšinį be daug greitų atakų, nes kaip aš įsivaizduoju tą scenarijų, kad laimi Torontas, tai jiems reiktų žaisti maždaug taip, kaip Cleveland'as žaidė prieš 3 metus. Ir tada, kai Cleveland'as laimėjo seriją 4-3, Golden State'as tik vienose iš 4 praloštų rungtynių įmetė virš 100 taškų. Ir tai, man atrodo, 108, vėliau įmetė 90, 97, 89. Tai kai tu nuo Golden State'o prasileidi maždaug tą skaičių taškų, apie 95, 98, tu save, savo komandą pastatai į gerą padėtį laimėti. Vėliau viskas priklauso nuo tavo žaidėjų, nuo tavo starto penketo žaidėjų, nuo tavo žaidėjų įsijungiančių nuo suolo ir nuo jų tiesiog indėlio, nuo jų pataikymo savo metimų. Torontas turi turbūt geriausią šių metų play-offų žaidėją, tai yra Kawhi Leonardą, žaidžiant abiejose aikštelės pusėse, tai yra ir gynyboje jis tikrai turės labai svarbių užduočių ir puolimas yra labai priklausomas nuo jo. Leonardas turbūt tapo tuo, ko trūkdavo Torontui ankstesniais metais einant į play-offus, tai yra uždarytojas, užbaigėjas to darbo, kurį daro komanda, nes dabar iš tikrųjų yra žudikas, kuris gali pasimti ant savęs, kaip sakoma.
ir spręsti rungtynių pabaigas. Ir jau nekalbėsim apie statistiką, visi turbūt žino tos įspūdingus skaičius ir kas svarbiausia, tie skaičiai žaidžiant būtent lemiamas serijų rungtynės tiek su Sixers, tiek su Bucks būdavo aukščiausiame taške. Tai reiškia, žaidėjas, kai labiausiai tu reikia, pradeda žaisti dar geriau. Ir labai geras momentas ir kas manau bus svarbu šitoj serijoje, kaip sužais abiejų komandų tie pagalbiniai ir atsarginiai žaidėjai. Torontas atsiliekant 0-2 su Milwaukee pajudėjo į priekį dėl to, kad pradėjo žaisti Powellas įspūdingai po sūnaus gimimo žaidė ir pataikė Fredas Van Vlietas. Tai, ko trūko anksčiau, tai atsirado. Kailas Lauri, kurį aš dažnai kritikuoju ir kuris man nelabai imponuoja, turiu prieš jį nuimti kepurę, jeigu turėčiau tą kepurę ant galvos, fantastiškai atrodė su Milwaukee, dirbo ir gynyboje, ir puolime, pasižymėjo lyderio savybėms, labai daug padėjo Kawhi Leonardui, ir šiaip Toronto žiūrint yra komanda gal visai net ir pasiruošusi pasiginti prieš Golden State'ą. Jie turi Kawhi Leonardą, kuris galės dengti Durantą, jeigu Durantas bus. Jie turi Danny Greeną, kuris gali vaikytis ir Stephą Curry, ir Klay Thompsoną priklausomai nuo situacijų. Ir jie turi Paskalį Siakamą, kuris irgi savo atletiškumu gali atsakyti Golden State'o krašto polėjams. Tai dar pridėjus priekinę liniją. Nežinau, kiek efektyvus gali būti Markas Gasolis žaidžiant su Warriors. Gal žais mažiau minučių trumpesnės atkarpas, bet jis labai gerai saugo baudos aikštelę nuo prasiveržimų. Yra ir Seržas Ibaka, kuriam tikėtina daugiau tek žaisti centru prieš Warriors užėmus penketų su Draymondu Greenu. Tai atrodo, Torontas visai apsistatęs neblogai toms gynybinėms pozicijoms, kad kažkiek galėtų pristabdyti Golden State Warriors puolimą. Tuo pačiu Warriors irgi, kalbame apie jų įspūdingą puolimą, bet tai yra labai stipri komanda gynyboje, kur žaidėjai nuolat gali keistis, gintis per 3-4 pozicijas, tiek Iguodala, tiek Draymondas, kuris iš vis visas penkias dengia, tiek ir Klayus Thompsonas, būdamas labai aukštas antras numeris. Tai sutinku, kad Torontui reikės geros gynybos, bet aš manau, kad ir Golden State'as Torontui bus paruošęs labai, labai rimtą gynybą. Golden State'as beje yra šių play-offų geriausia NBA komanda pagal puolimą, kas kaip ir nestebina. Ir jie yra 8 pagal gynybą. Bet čia pagal gynybą, tu turi omeny pagal praleistus taškus? Taip. Vėlgi reikia žiūrėti, kiek koks buvo, pavyzdžiui, atakų skaičius konkrečiose rungtynėse, nes natūralu, kai yra labai didelis atakų skaičius, jie ir tų taškų praleidžia daugiau ir vidurkis yra didesnis, bet gynybą geriausiai gali vertinti žiūrėdamas rungtynės, ne tiek pažiūrėdamas į tą taškų vidurkį, ir iš to, ką aš mačiau su Houstono serijoje, jie ginasi puikiai, iš tikrųjų, jie labai gerai pasiruošė. Tai tiesiog norėjau paminėti kaip skaičių žaismą, nes tuo tarpu Torontas yra atvirkščiai, jie yra geriausia gynyboj komanda play-offuose NBA, bet 8 puolime. Grįžtant prie Toronto suolo žaidėjų, Van Vlietas nuo ketvirtų rungtynių, kaip ir pats minėjai, po sūnaus gimimo pataikė iš 17-14 tritaškių, kas yra kosmiškas pataikymas. Vienose rungtynėse, jeigu neklystu, penktose jis pataikė 7 metimus. Ir čia beje nebuvo vienintelis atvejis, kai atžalos gimimas atneša gerą pasirodymą tėčio aikštėje, nes tas pats buvo Žinobiliui 13-14 sezone play-offuose. Aš galvoju, seneliu jau tapo. Ai. 13-14. Nu, gal tik dėl išvaizdos. Nes kurį laiką straglinės play-offuose iškart iššovė perkeltinę prasme 27 taškų pasirodymą. Ir tas pats buvo Bradley Beal'ui, gal ne play-offuose reguliariam sezone, bet irgi kurį laiką pergyvenęs dėl būsimos savo atžalos, jam gimus, pradėjo žaisti daug geriau. Man dar atrodo, kad kažkiek reikšmingas gali būti tas faktorius, gal reikėtų ir sakyti nuovargio, nors laiko pakankamai atsistatymui tarpas yra nemažas tarp konferencijos finalo ir didžio finalo, bet Golden State'as sužaidė stiprią seriją, turbūt tikrai vakarų finalą su Houstonu pusfinalyje, su Los Angeles Clippers, na, tik dėl savo tingėjimo pasidarė 6 rungtynių seriją, bet iš esmės buvo labai akivaizdu, kad jie laimės net nevažiuodami aukščiausią pavarą. Ir tada 4-0 palaužė Portlandą, nepaisant visų Blazers bandymų priešintis, rungtynių pabaigose išryškėjo, kas yra labiau patyrę ir geresni. Kai tuo tarpu Toronto Raptors žaidė dvi
serijas gan ekstremaliomis sąlygomis, kuriem reikėjo vytis, atsilošinėti. Tai jiem vytis reikėjo visos trijose, nes ir pirmam rate nuo Orlando tradiciškai atsilikinėjo 0-1. Okay, bet ten, vytis reikėjo visos trijose serijose. Ten su Orlando gal kontekstas panašesnis kaip Warriors su Clippers, bet su Sixers 7 rungtynių serija, kurią nulėmė metimas paskutinėmis sekundėmis, su Milwaukee'u pergalė 4-2 nuo 0-2, bet rungtynėse tiek penktose, tiek šeštose, trečiose kėliniuose buvo minus 15, minus 17. Tai buvo labai sunkios sąlygos, aplinkybės, duobės, iš kurių komanda išlipo vedama Kawhi Leonardo. Tuo pačiu jų puolimas, kad ir koks būtų geras Kawhi, kartais atrodo per daug nuo jo priklausomas ir per daug statiškas net ir su juo aikštelėje. Kas žaidžiant su Warriors yra didelė rizika, nes man atrodo Warriors ta komanda, prieš kurią tu turi 48 minutės sužaisti be tokių didelių bangavimų. Bet kokia duobė, kad ir antram kėlinį 3-4 minučių tau gali kainuoti rungtynės. Ir prieš Golden State, atsiprašau, kad pertrukau, žaidžiant varžovams pirmaujant 15-17 taškų, žiūrint rungtynės, nesijaučia tas skirtumas, atrodo lyg rungtynės ir pats žaidimas ir pats rezultatas iš esmės yra lygus, nes Golden State'as visada per rungtynės padaro tą pusantros dviejų minučių spurtą 11-0, 13-2, kai tas varžovų turimas panašumas tiesiog išnyksta per porą atakų, per porą akimirkų. Tai vat, man taip ir atrodo, kad jei galėdavai atlošti prieš Milwaukee, minus 15 trečio kėlinio viduryje, jeigu tai paleidi Golden State, greičiausiai traukinys jau yra nuvažiavęs. Ir reikia kažkaip atrasti formulę, kaip žaisti stabiliau. Nežinau, kiek tai yra įmanoma ir įgyvendinama. Vėlgi, Bucks iš dalies tapo ir palankių varžovų Torontui dėl Janio Antetokumpo, prieš kurį labai aišku, ką reikia daryti gynyboje ir kokie yra jo minusai. Janis yra labai žalias žaidėjas vis dar, nors jis yra pagrindinis pretendentas šiemet laimėti MVP, bet jis, kai neranda būdų, kai jam neleidžiama prieiti prie to jų būdų, to jo būdų, kuriais jis dažniausiai pelno taškus, jis pradeda mėdytis, jis pradeda, kaip ir pats gerai, man atrodo, poster rašiai, tiesiog galvą daužyti į sieną, jis pradeda tiesiog aklai eiti. Tai va, o Golden State to kūrėjai, tie žaidėjai, kurie generuoja didžiausią pavojų su kamuoliu rankose, yra superiniai metikai, yra patyrę finalų žaidėjai ir ten nėra tokių akivaizdžių galimybių tau rizikuoti ir kažką duoti jiems. Taip, tu atsitraukinėsi turbūt nuo gryno, leisi jam mesti tritaškį, bandysi riziką taikyti prieš Iguodalą, bet ten buvo Janis superžvaigždė, prieš kurią tu žinai, kaip gintis ir kokie jo minusai, kaip tu jį gali prigesinti. Kaip prigesinti Curry ir Thompsoną, čia dažnai priklauso labiau nuo pačių Curry ir Thompsono. Jeigu visiškai jie nesumes, nusišypsos tau kažkiek sėkmė, turėsi šansą. Jeigu jie mes taip, kaip jie moka, gali būti, kad net ir gerai gindamasis neturėsi jokių šansų. Tai vat, nenoriu visiškai nuvertinti tikrai Toronto Raptors, aš už juos netgi sargu ir sirgsiu finale. Man Kawhi Leonardas yra turbūt mėgstamiausias superžvaigždė lygoje, Markas Gasolis, abu broliai Gasoliai yra vieni mėgstamiausių iš Europos atėjusių NBA krepšininkų. Vis dar sergėjau už Kawhi po to, kaip jis sudaužė širdį tavo sparsam. Man patinka žaidėjas, aš gal nesu tiek emocingas, kad prisiminčiau ten tas išdavystės, ar ten judo etiketę kokį lipdyčiau, man patinka žaidėjas, koks jis yra. Ir aš už jį sergu net ir dabar, kai jis yra Toronte. Nežinau, gal jeigu žaistų su LeBronu Jamesu ir nesirgčiau taip už jį. Tai aš asmeniškai prognozavau Golden State'o pergalę per 5 rungtynės, 4-1, bet net ir būtų, tarkim, toks scenarijus, aš įsivaizduoju, kad visos rungtynės turėtų būti pakankamai intensyvios ir pakankamai atkaklios. Galvoju, kad kažkuriuos serijos metu vis tik Torontui gali pakišti koją ir tas nepatyrimas. Aš manau, kad Aš šiaip spėjau rezultatą 4-3 Golden State'as. Manau, serija pasieks maksimumą. Visose serijose jau gal 5 metus iš eilės Golden State'as laimė išvykose. Tai tas didelis skirtumas, ar jie turi aikštės pranašumą ar ne, jiems kaip ir neturėtų daryti įtakos, bet jie lygiai taip pat nesunkiai gali ir savo namų aikšteliai pralošti, ką įrodė Clipperiai du kartus laimėdami jau šiemet play-offuose, labai labai nedaug trūko, kad laimėtų Portlandas, turėjo 17 taškų antroje pusėje išvykoje,
labai nedaug trūko ir Houstonui, jeigu ne visose trijose rungtynėse išvykoje, tai bent dviejose, kuriuose irgi galėjo išplėšti pergalę. Ir dar norėjau tiesiog, internete radau tokį palyginimą, kur Torontas šių metų yra lyginamas su 2/4 Detroito Pistons. Ir lyginami ir žaidėjas prie žaidėjo. Tarkim, Markas Gazolis yra tuometinis Rašydas Wallace'as. Aš sakyčiau labai Benas. Tiesiog gal čia ne vien turima... Na, aišku, Markas tritaškį metą. Omeny tai jo, kad ne vien dėl pozicijos, abu žaidėjai yra aukšti, abu žaidėjai gali pataikyti iš toli. Aišku, nėra jie visiškai tapatūs. Markas tikrai neturi tokio fade away'us metimo, kokį turėjo Šydas. Ir labai prideda tas faktorius, kad abu žaidėjai atėjo į komandas vidury sezono po mainų. Mhm. Tuomet Lauri yra Chauncey Billupsas. Čia kaip ir labai artimas palyginimas. Siakam yra tai Sean Prince. Irgi tokie išplečiantys, galintys iš toliau pataikyti. Ilgos rankos, galintys duomenis, gintys. Greitis, nu gerai. Danny Greenas yra Rib Hamilton. Kaip nesutinku. Taip, čia faktas, kad žaidėjau tiek rolė, tiek statistika Hamiltonas, labai skiriasi jo. Tai skorjeris. Tiesiog Danny Greenas šiuo metu negali pataikyti, jeigu jis pradėtų pataikyti savo metimus, galbūt statistika būtų panašesnė, bet faktas, kad žaidėjai yra skirtingi. Ir tuomet turbūt kontroversiškiausias palyginimas, kad Kawhi yra Benas Wallace'as. Nekalbant visiškai apie polimą, čia visiems aišku, kad Kawhi net nesulyginamas polimo žaidėjas su Benu Wallace'u, bet čia labiau lyginamas jų indėlis gynyboje, nes abu žaidėjai yra tapę geriausiai besiginančiais metų žaidėjais NBA ir tiesiog dėl to gebėjimo savo tiek save, tiek visą savo komandą kontroliuoti gynyboje. Ir pridedami trys suolo žaidėjai, tai Fred VanVleet yra, gal atspėsi kas? Lindsay Hunteris. Taip, Lindsay Hunteris, tuomet Ibaka yra... Tas veteranas, kur pas jau saidavo nuo suolo... Mehmetas Okuras. Jo, nes irgi toks aukštesnis gali pataikyti iš toliau. Gerai. Ir Norman Powell yra... Gal tiesiog pasakysiu, Carlis Williamson, okay. Tai va toks palyginimas. Gal visai ir neblogas jis dėl to, kaip komanda laimi rungtynes. Detroitas laimėdavo gynybą ir Torontui. Torontas, nu, talentų, kad ir gera komanda, kad ir turi Kawhi talentų, vis tiek nepasimatuos su Golden State'u ir jie gali laimėti tik dėl gynybos. Svarbu, man atrodo, ir žiūrint į Warriors, kad jiems kažką duotų šitoj serijoje, įėję visi Quinnai, Cookai, McKinney, Jordanai, Bellai per tą savo atkarpas, kurie žais Kevonas Looney, kuris šiaip jau gerai, gan atrodo, play-offuose dėl polimet, kovotų kamolių ir darbo gynyboje. Labai svarbu, kad iš jų būtų kažkokia pagalba, nes Toronto atsarginiai su Bucksais jau atrodė solidžiai. Norisi tikėti, kad atrodys panašiai ir dabar finale. Danny Greenas labai aišku reikia, kad pataikytų tos laisvus metimus. Didelė frustracija yra, kai jisai atsidengia išvedamas metimui ir, pavyzdžiui, dabar žiūrėjau su Milokita šeštas rungtynės 0-4, visi metimai puikiai paruošti, gerai žaistas kamuolys tiesiog neįmeta, bet aš atsimenu Danny Greeną ir San Antonijos Spursus irgi būdavo, kad išgyvena panašų laikotarpį ir tame čempioniškame sezone, kai buvo revanšas Miami Heat komandai, iki finalo Denis irgi panašiai strigo su metimu, bet atėjo finalas ir jau pirmose finalo serijos rungtynėse, kai AT&T Center dingo kondiškė ir LeBronui traukė kojas, Danny Greeno tritaškiai realiai ištraukė San Antonijų tose rungtynėse. Tai Toronto komandoje nėra tiek daug žaidėjų su finalų patirtimi, bet čia išskirti reikia būtent du San Antonijos tą tandemą, Danny Greeną ir Kawhi Leonardą, kurie yra ir pralaimėję finalą kartu, ir laimėję finalą kartu. Tai aš manau, kad toks patyręs krepšininkas kaip Greenas gali iššaut, gali prisiminti savo snaiperio savybės ir pradėti pataikyti, o tuo pačiu jis bus labai reikalingas komandai dėl gynybos. Bet aš matau problemą su Marku Gasoliu vis tik. Labai gerai jis atliko tai, ko aš jo reikalavo laimint rytus visose serijose, tiek su Orlandu prieš Vučevičiu ir apskritai bendrai komandinėme polimo ir gynybos kontekste. Tas pats buvo su Sixeriai žaidžiant prieš Embiidą. Tas pats buvo ir susitikus su Milwaukee Bucks, jis 40% taiklumų metė tritaškius, tai dar
polimo praplėtimas. Šeštose rungtynėse iš vis netliko metimo gal iki trečio kelnio vidurio ar iki ketvirto kelnio. Ketvirtam kelnyje jis pataikė du labai svarbius tritaškius. Tai jis rytuose padarė tai, manau, ko iš jo ir tikėjosi atlikdami tos mainus. Toronto Raptors, Masai Ujiri, treneris Nikas Narsas. Bet Golden State'o mirties penketas yra su Draymond Greenu penktoj pozicijoje. Tai yra geriausiai jų veikiantis, efektyviausias puolimo penketukas, tuo pačiu ir labai universalus gynyboje. Ir šio penketų Warriors tikrai naudosis, jie nesitaikys prie varžovo. Starto penkete gali pradėti rungtynės Bogutas, taip, kai yra Bogutas aikštelėje, Markas Gasolis tinka. Jeigu yra Kevonas Looney, gal irgi iš dalies, bet su tuo mirties penketu aš nematau, kad Markas galėtų žaisti pabaigas. Ir turbūt reikės Torontui dažniau stumti Seržą Ibaką į vidurio polėjo poziciją. Ir man čia yra abejonių, ar Seržas pasiruošęs, ar jis atlaikys. Tai man yra klausimų dėl visų Toronto žaidėjų išskyrus Kawhi, nes man ir tas pats Kyle Lowry. Man jis atrodo toks tiklinis. Jis gali gerai sužaist, bet man jis visiškai nesunkiai gali finale tiesiog sudužt, perdegt. Ir nors ir duos tos energijos gynyboje, bet tiesiog kaip ir susirgs Deno Grino liga. Tiesiog nepataikys metimų, nors metimai bus geri. Ir sprendimai kartais pas jį pašlubuoja, jis kažkaip atrodo toks žaidėjas, kai užsidega, pameta galvą ir labai daug priema neteisingų sprendimų su kamuoliu. Kita vertus, man patinka play-offų režime Kailas Lauri dėl to, kaip jis sugeria pražangas puolime, užsiema poziciją ir nebijo to kontakto, nesitraukia nuo varžovo, atsistoja, kad ir įbėga Janis ant Antetokumpo, jisai nesitraukia ir pasiema to kontaktą ant savęs. Tai čia, man atrodo, yra tokia gera savybė. Vėlgi, kalbėjom apie Curry Thompsono metimus, Draymondas Greenas serijos su Portlandu surengė porą tokių fantastiškų pasirodymų, kai atrodo, jis jam tik reikia atkovoti kamuolį ir jis tada traukia į priekį ir niekas paskui jį nespėja. Tai nežinau, kas bus atsvara Toronto Draymondui Greenui, ar tai bus Paskalis sekamas, kai nėra Duranto, gal tai gali būti Kawajus Leonardas. Įdomu bus pažiūrėti, kaip susidėlios matchupai, kas ką dengs, nes ir yra kalbama, kad Kawhi Leonardas galbūt bus statomas ant Stefo Curry, bet tikrai didelio pointo tame nematau, nes o kur tu slėpsi Kyle Lowry tada? Tai va, tame ir pointas, ir tikrai neverta naudoti Kawhi visos energijos vaikantis Curry. Aš manau, bus įvairių variantų rungtynių, jeigu jie skirtingi penketukai reikalauja atitinkamų sprendimų ir greičiausiai šitoje serijoje mes pamatysime Kawhi Leonardą kažkokias atkarpas besiginantį prieš visus iš tų geriausių Golden State'o žaidėjų. Dar gal truputį palieskim Kevino Durantą. Taip, faktas, kad jis nežais pirmose serijos rungtynėse, apskritai mistika šiokia tokia gaubė tą jo traumą, kiek jinai rimta, kas jam tiksliai yra, kada jis gali sugrįžti, gal jau ten netgi aišku, kad jis šį sezoną nebežais, tiesiog tai nėra viešai paskelbiama. Bet, na, sakykime, jeigu jis grįžtų serijos eigoje, žinau, kad yra žmonių, kurie laikosi tokios nuomonės, kad Warriors vos ne geriau žaidžia be Duranto, labiau juda kamuolys ir vėl prisimena tą žaidimą, su kuriuo jie laimėjo prieš ateinant Durantui. Bet aš galvoju, kad vis tiek toks krepšininkas kaip Durantas tave stiprina ir niekaip nesilpnina. Ir norėčiau tikrai pamatyti Duranto ir Kawhi akistatą šiuo metu dviejų geriausių galbūt lygos žaidėjų, geriausių play-offų žaidėjų, turėkime omeny, kad LeBronas James'as šiemet į play-offus nepateko. Ir aš manau, kad didelis game changeris būtų Kevino Duranto sugrįžimas. Tiesa, labai daug klausimų kilo dėl jos sveikatos. Galbūt, manau, kad sužinosim apie jos sveikatos būklę tik tada, kai Golden State'as atsilikinės. Jeigu grįšim į Auklandą Torontui pirmaujant 2-0, kas yra visai tikėtina, nes net ir bookmakeriai abiejose rungtynėse Toronto laiko nors ir nedideliu, bet vis tiek favoritu, vienu dviem taškais. Degant užpakaliui, ar ne? Taip, tai jeigu prie 0-2 jo neleis, nu tai tada kaip ir viskas aišku, kad jis negali žaisti. Jeigu 1-1, tada vėl klausimai. Gal dar trečioms rungtynėms neleidžiam, gal dar pasitaupom, tada jeigu Golden State'as laimi trečias rungtynės, tai gal jau ir taip laimėsim, tai gal tada nėra pointo įleis. Nu, labai daug klausimų, bet aš dar norėčiau grįžti prie gynybos, prie Curry. Man atrodo, labai daug priklausys nuo to, kaip ir pats sakei, kaip sužais tie mažesnę rolę Golden State'e turintį žaidėjai, nes jeigu Torontas pasirinks to
tokią gynybą, kaip, tarkim, trepinti karį po 2 prieš 2 žaidimo po pick and roll, kad jį pradėtų dengti tiek jo žmogus, tiek ir aukštesnis, tada jis nusimeta Draymondui kamulį. Ir tuomet, iš esmės, puolimas gaunasi 4 prieš 3, bet jeigu yra klėjus aikštai, tai nuo jo žmogus Toronto negali atsitraukti. Tuomet gaunasi, iš esmės, 3 prieš 2 žaidimas. Golden State'as puola 3 prieš 2. Ir kaip jie išnaudos tą situaciją? Ar Draymondas vėl pasirinks gerus sprendimus puolime, ar jis pats pataikys metimus, kaip ir pagaliau pradėjo pataikyti šiuose atkrintamosiuose nuo to ir spręsis. Na čia yra tas rizikų krepšinis, kai, sakykime, Rockets labai nudegė stipriai rizikuodami prieš Iguodalą, jis berods šeštose rungtynėse pataikė 5 tritaškius, bet tu turi rizikuoti, tiesiog nėra kito kelio, visi žino, kurie yra žaidėjai angliškai sako, su Golden State'u, prieš kuriuos tau matematiškai apsimoka ta rizika, na, sakykime, tau matematiškai apsimoka Draymondo tritaškis, tai yra netgi geriau nei Klay Thompson'o tritaškis per iškeltą ranką. Labai geras yra pasakymas angliškai pick your poison. Taip. Tiesiog žinai, kad tu gausi pasirink nuodus. Pasirink savo nuodus irgi netai blogai skamba lietuviškai. Pasirink, kurio tu nuodus nori gert, kurio metiko nuodus nori gert. Ir dar norėjau pridėti tokį fun factą, kad Golden State'as šiemet jau išmetė arba kitaip labai prisidėjo prie blogos nuotaikos Riversų šeimoje, nes jie pirmame rate išmetė Doka Riversą, antrame rate Houstone išmetė Austiną Riversą ir trečiame rate išmetė Sefą Kari, kuris veda Doko Riverso dukrą. Dėl to nežinau, kiek Riversai galėtų palaikyti Golden State finale, tai turbūt sirgs už Torontą. Nu įdomu, aš dėl Seto Kari tai tikrai net nežinau to faktelio. Gal viską taip įviniojant, reikėtų pabaigti podcastą su savo spėjimais, prognozėmis. Aš dar gal pasakysiu, kad mano akimis labai svarbios yra pirmos serijos rungtynės. Na, dėl to, kad Toronto kaip naujai šviežiai finalo komandai laimėti pirmas rungtynės namie būtų turbūt didelis dalykas psichologiškai, žiūrint į seriją toliau. O Golden State'ui jau pirmose rungtynėse nubreikint tą varžovų namų aikštelės pranašumą, tai yra geriausia, ką gali sugalvoti. Ta prasme, net jeigu grįžti iš Toronto su splitu tuo vadinamu, vienas-vienas, vis tiek kaip ir atrodo, kad serija yra tavo rankose, tavo kontrolė. Tai va, aš manau, tos pirmos rungtynės yra žiauriai, žiauriai svarbios. O spėjimas mano asmeniškai nepasikeitė per tas keletą dienų nuo tada, per tas keletą minučių postą ir per šitas keletą minučių irgi. Aš spėjau, kad Golden State Warriors laimės 4-1, nors tai tikrai nėra vienas iš tų populiariausių spėjimų šiomis dienomis. Populiariausias yra 4-2, dėl to, kad Golden State šeštas rungtynės žais namie ir daug kas mano, kad tada ir bus uždaryta serija. Aš vėlgi lieku prie savo nuomonės, aš manau, kad serija baigsis 4-3. A, jo, tugi jau sakė, atsiprašau. Golden State, manau, kad galbūt vienas iš dviejų pirmų rungtynų laimės Golden State'as, bet iš tarp trečios, ketvirtos dvikovos vienas pasiims Torontas. Ir penktas, šeštas, septintas, penktas, šeštas laimės namų komandos, septintas išvykos komanda. Ir noriu priminti, kad paskutinis mano spėjimas Eurolygos finalo ketvirtė buvo Buliaus akis. Reikia pakelti savo uodegą, ar ne, o mano buvo visiškas fiasko. Gaila, neturim čia dar kokio Čelzo Barkley trečios nuomonės, kuris pasakytų, kad laimės Toronto Raptors, tai arba Beleka, nežinau, Brooklyn Nets. Tiesiog kitaip nei sako kiti du esantis tuo metu studijoje. Šiaip ar taip, aš manau, kad serija turėtų būti labai įdomi ir atskiros jų rungtynės turėtų, jos rungtynės turėtų būti gan įdomios, tikrai daug geresnio turinio laukiu, nei turėjom pernai, kai na, toks jau gan liūdnas Cleveland'as atėjo žaisti su Golden State ir viskas baigėsi rezultatu 4-0. Galbūt jeigu pirmos serijos rungtynės būtų pasibaigę kitaip, gal kažkiek kitaip. Aš žinok, manau, kad ne. Baigtis būtų buvus ta pati, bet galbūt dar Cleveland'as būtų ir antras, gal kažkurias namie rungtynės pasiėmė. Yra tokia tikimybė, bet bendrai ir žiūrint į tai, kas vyko aikštelį, tos procesus, na, atrodė, kiek dar LeBronas gali, gal kažkas dar vyks, bet ne. Ne, buvo gan liūdna serija, aš manau, kad šiemet bus žymiai linksmesnė, įdomesnė. Kaip ir sakiau, pats palaikysiu Torontą, bet simpatizuoju ganėtinai ir Golden State Warriors. Tai per daug neliūdėsiu, jeigu jie eilinį kartą laimės titulą, padarys tai trečius metus iš eilės. Tai turbūt turi dar kažką paruošęs staigmenėlę. Jo, esu paruošęs kvizdą trivia rubriką, labai galvojau stipriai, ką čia sugalvojus, vis tiek rubrika NBA ir
Pasilikau prie to, kas mums visiems turbūt yra įdomiausia, tai lietuviai NBA. Tai lietuviai NBA yra žaidę arba buvę draftuoti 22 komandų. Su 8 komandom jie iš esmės nėra nieko bendro turėję. Tai norėčiau, kad įvardintum tas 8. 8, kurios... Kuriuose lietuvis nežaidė arba nebuvo jos draftuotas. Man įdomu, pagal kriterijų Nets, ar skaitos, kad su Mockevičiumi turėjo kažką bendro? Ne, ne, jis nežaidė reguliariam sezone. Tai vienas iš mano spėjimų yra Nets. Brooklynas. Tada Atlantos Hawks. Atlantos Hawks taip pat, beje, gal ne visi žino, Atlantas su lietuviais susijus tik tuo, kad 85 metais ketvirtam rate 77 šaukimu pašaukė Arvydą Sabonį, bet vėliau tas šaukimas buvo atšauktas dėl to, kad Arvydas Sabonis dar buvo per jaunas, man atrodo. Gerai, tada... Detroitas buvo jau Motiejūnas sudylinęs, bet jis ten nežaidė, tai turbūt Detroitas. Taip, irgi buvau pasirašęs, kad Dimoso klaustuko. Welcome to Detroit, Donatas Motiejūnas. Buvo jau, iš tikrųjų, ir buvo ne memas kažkoks. O... Net ir fiziškai taip buvo nuskridęs ir turbūt ir aprangą turėjo. Gerai, tada... Tris atsakiau... Šarlotė. Šarlotė pernai draftavo Arnoldą Kulboką. Opa, va tokį užklupai, gerai. Čia šuvis pro šalį. Bostonas. Bostonas draftavo Darių Songailą. Ok. Ir tada išmainė į Sakramentą. Taip, Lakers. Lakersai, taip. Gal tai kažkoks lietuvis... Tada ir Clippers. Ir Clipperiai, taip. Lietuvis Los Andželė nėra žaidęs, bet kiek esu girdėjęs, labai arti buvo Mindaugas Kuzminskas, tai buvo ten kalbama. Su Lakeriais. Kiek jau atsakiau, 5? Jeigu neklystu, tai taip, 5. Ok, liko 3. Utah Jazz? Utah Jazzmenai, taip. 6 komanda. Taip, taip, taip. Viena rytų, viena vakarų. Tai rytų gal bus Miami's? Miami žaidė Big Z. Ai, tiksliai. Dar finale. O, kaip aš taip pamiršau. Tai Orlandas gal taip pačiai Floridoje? Orlandas netinka, nors ten lietuviai nėra žaidę, bet ten gana įdomi situacija, nes Orlandas yra draftavęs net du lietuvius. Domantą Sabonį 11. Ai, jo, mainėgi. Ir beje, dar ir Martyną Andriuškevičių. O, Jėzau. Atsiek ten, kas ką draftavo. Taip, tai kas ta rytų komanda viena liko neįvardinta. Brooklyn'ą sakiau, Atlantą sakiau. Jintą duosi bus per lengvą turbūt. Milvokis? Milvokis, taip. O, okay. Jau galvojau Jintą šiaip. Ir viena vakarų. Ir viena vakarų komanda... Nejauki tyla. Aš dabar perbėginėjau, kad šiemet žaidė play-offose, perbėgau. Dabar galvoju, kas nežaidė. Phoenix'o Suns? Taip, Phoenix'o Suns. Yes. Dar tikėjausi, kad kažką neteisingai pasakysiu. Išgimdžiau, tai tik vieną klaidą. Ne, du šuvius pro šalį padariau. Charlotte. Olanda, Miami, Charlotte. Tris. Ai, nu, tai dar taip gan daug. Ir jeigu gerai skaičiuoju, tai daugiausiai bendrų dalykų Lietuvos žaidėjai turėjo su... Oklahoma, nes ten anksčiau žaidė Šarūnas Marčiulionis Sietle, ten žaidė Domantas Sabonis ir Sietlas 54 pikų yra pasirinkęs Aurelijų Žukauską. Tuomet... Ai, tik dar gal Pelikanus galima pridėti, nes ten žaidė Macijauskas. Tuometiniai New Orleano, Hornets, Oklahomos Hornets, Dimo žaidė ir Darius Songaila. Ir galbūt ir viskas su trimis lietuviais. Taip, viskas. Tai dar gal pabaigai norėjau tavęs paklausti, kaip manai, kada lietuvis buvo arčiausiai čempiono žiedo? Ar arčiau buvo tada Sabonis, kai 7 rungtynėse turėjo plus 17, ar Ilgauskas su Miami pirmaudamas prieš Dalasą 2-1?
Nu, aš manau, kad tikrai Sabonio Blazers būtų nugalėję New Jersey. New Jersey ar Philadelphia, New Jersey. Ar Indiana, gal net Indiana buvo. Indiana, man atrodo, finale niekada nežaidė. Žaidė su Lakers, tai Larry Birdas buvo treneris. Maišau. Gal netgi tais metais ir buvo Indiana, nu netiek svarbu, bet tai buvo labai stipri Blazerių komanda ir manau, kad jie būtų rytus nugalėję. Bet vis tiek galvoju, kad arčiau žiedo buvo Big Zinės Heat ir prieš seriją buvo favoritai su Mavericks ir pačioje serijoje buvo priekyje. Tai galvoju, kad vis tik Ilgauskas. Ir ar laikytum Valančiūną gavus čempionų žiedą šiemet į NBA čempionų? Ne, aš NBA čempionų laikau tuos žaidėjus, kurie laimėjo finalo seriją. Ar bent jau play-offus žaidė. Nu, sakykim, Durantas gal nežais finalo serijos, bet jis žaidė play-offus ir nu, net jeigu jis gautų žiedą, nu, aš negalėčiau to vadinti NBA čempionu. Čia gal iš futbolo geras šviežias pavyzdys yra toks gynėjas Jasonas Murillo, kuris pusę sezono žaidė už Valenciją, buvo paskolintas Barcelonai. Finale Copa del Rey sužaidė Valencija ir Barcelona. Valencija laimėjo, jis gali gauti nugalėtojo medalį tą, bet ar mes jį vadinsim taurės laimėtojų, tai faktas, kad ne. Tai va. Taip, panaši situacija jau buvo su Andersonu Varežavo. Taip ir Warriorsais. Kai žaidė ir Cleveland'e, ir Golden State, ir abi komandos susitiko finale. Tai aš tik norėjau priminti klausytojams, kad dėl NBA žiedų, kad žiedus organizacija pasirenka patikam duoti, labai tikėtina, kad Torontui laimėjus JV būtų pasiūlytas žiedas. JV, aš manau, tikrai neatsisakytų, nes jis vis tiek prie visos franšizėje daug yra. Taip, prie organizacijos pasiekęs. Statymo, jos kilimo į viršų yra nemažai prisidėjęs, bet ar dėl to jis taptų NBA čempionų, nežinau, čia gal kiekvieno asmeninė nuomonė, bet manau, kad oficialiai į CV toks dalykas neįsirašo, kad tapai čempionų. Į Wikipediją neįsirašo, ne? Jo, į Wikipediją, jeigu gauni žiedą, nes žiedus iš esmės gaut gali net ir sezoninių bilietų turėtojai, tai ir sezoninio bilieto paprastas žmogus turėtojas gali vadintis, kad aš NBA čempionas, turbūt ne. Pasaulio čempionas, kaip sako patys amerikiečiai apie bei laimėjusią komandą. Šį kartą tiek, man atrodo, gal visai išsiplėtėm. Gal visai greitai susukom labiau. Ir jūsų klausimus, pakalbėjom apie NBA finalą, kaip visada domino jūsų kritika, pastabos, komplimentai ir to pačiu nuomonės dėl NBA finalo. Vis tiek postinsim finalo metu, rašysim ir lauksim jūsų komentaro. To pačiu priminsiu, kad prieš kitą podcastą lygiai taip pat pasileisime klausimų postą ir lauksim iš jūsų kažko. O šį kartą tiek, prenumeruokit mūsų Podbean, Stitcher arba Spotify platformose, taip pat visus įrašus galite rasti savo telefonų programėlėse iPhone podcast arba Android podcast. Ir aišku, kad visus laidų įrašus taip pat rasite tinklapyje basketnews.lt skiltyje tinklalaidė. Su jumis buvo Karolis Kadikinas ir Rytis Višniauskas, užkalti halės langai. Podcastas, atsisveikinam iki kito karto. Viso.